telšiai, tu prie maščio stovėki. Lyg senolių legenda didi. Ir kaip himnas per amžius skambėki, nemirtingo Žemaičio širdy. Ir kaip himnas per amžius skambėki, nemirtingo Žemaičio širdy. Viską mokam, einat kariauti pilna jėga. Tai visi. Pasiruošę. Trigubai. Aš galiu pasakyti, ko nemoka choras. Šitas choras nemoka simuliuoti, nemoka dainuoti šalia tono, nemoka apgaudinėti savo žiūrovų ir klausytojų, nes viską daro atvirą širdimi. Atep! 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 O žemaitiškų dainų ar išgirsime? Bišiuk vėliau mūsų. Gal vėliau, jeigu niekas neišmės mūsų. Matot, šitą reportažą stebės konkurentai, todėl mes neišduosim. O kodėl vadinate smaragdinį chorą? Todėl, kad mūsų... Rogi smaragdas, štai šalia, chorų karas laimės sešė. Mačiau, kad viename socialinėme tinklapyje paskelbėt konkursą šūką, tai čia jau jum padėjo ar patys sugalvojo? Čia jau padėjo mums dabar, mums ir gerbėjai, kad ron atsivešam, paskui mes tysiai konkursą, kad ron laimėjai, palėsiu žuoju, tysiai tos kortas, atvažiuos su mokyta. Tai jau gerbėjus vešite antrą autobusą, bus gerbėjai? Šniūras, vešam autobusą, reklausom. Tai iš kur tiek pinigų gausite dviem autobusais? Daugiau kaprūtų. Mums nedaiga, mes su baga būtume sulaikę, esam bagūtų. Niekad nebūs rėmėjų gada. Nu, gėme mes esam bagūtų sulaikę. Žinot, pinigai šiais laikais nuvertėja nieko verti, bet užtat smaragdai visada vertėjo. Atlikote savo garsai pasirodymą su keturiais akordais, o jūsų dainos kaip bus irgi pagal keturis akordus, ar jau tokios sudėtingos? Ne, mūsų bairiai nesikartoja. Puspenkti. Su penkiais akordais. Puspenkti. Su bemoliu. Šeškai. Ne, tai kol kas kiti chorai, kiek teko girdėti unisonų dainoje, tai mes jau bent keturis akordus mokėjome. Kiek balsų bus jūsų kūriniuose? Gal 5, 6 balsus išgirsim? 16 balsų. Normaliai, žiūrėjau, kiek žmonių tiek balsų. Kiek žmonių tiek. Daugiau mums nereik, mums užtenk 16 balsų. Kaip 100 neskambėsim, bet vis tiek bus gerai. Kaip 16 smaragdų būtinai. Tikrai, būtinai. Kaptai pašventi. Ko labiausiai bijote prieš eidami į sceną? Ar jau viską žinot, viską mokat ir komisijos kritikos nebijosit, ar dar kažkas neramina? Labiausiai bijom žems drebėjams, kad neprasit. Tuo labiausiai bijom. O tikimybė yra? Yra, aišku, jau. Kai su drebšku, tai žemė drebės. 50-50, arba bus, arba ne. Na, žemaičių, tai nu, žemė drebė. Tai jau jūs šią stichinį nelaimę mums prišauksit. Ne, neprišauksim, mes pačios ateisime. Brūlišką tautą niek blog nepadėjo. Nelinka. Pritraukit tą panelę su bigudukais, labai gražiai. Prieš ir po. Linkėjimai, mama. Linkėjimus, ne. Čiuočiu. Nu, a gali choras dabar greitai gamą padainuoti, bet. Prasidė. Ei, kartu. Į projektą tik laimėti, kaip suprantate. Ne, ant lygių į norą. O kaip konkurentus vertinat, ar žiūrit, stebit? Mes konkurentus labai gerbam konkurentus, daug dėvenys pas ką pasisektų, niekam nepavydžiu. Laimės sveikatos. Žemaitė tokie ir žmonės, kad niekas ne. Aš tas ne karys, kuris nesvajoja tapti generolų. Aš generolas, tai ne, bet mes visi norim būti. Išduokit paslapti, koks tas jūsų generolas, ar jau labai griežtas? Jau. Labai geras. Generolas turi būti griežtas, iš tikrųjų. Geras, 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 geras.
merginom geras, vaikinoms blogas. Ne, griežtas. Vis, visiems geras, ne būsime. Vaikinai sveika požiūrė.